Šiandieną ketvirtadienio žaidimų naujienose papasakosime apie Helovyną žaidimuose, akcijas ir atnaujinimus Xbox One bei PlayStation 4 frontuose ir dar šį beitą. Taigi, pradedam! Helovyno šventė mūsų šalyje kol kas yra kiek svetima ir minima tik nedaugelio žmonių. Visgi Amerikoje tai milžiniškų renginių metas. Baisuokliai baimė sėja ne tik realiame pasaulyje, bet ir žaidimuose. Kaip ir kasmet, skaitmeninių pramogų gamintojai savai pamini Helovyną. Štai Destiny projekte turime galimybę savo herojui vietoj galvos uždėti moliūgą. Counter-Strike Global Offensive tiek teroristai, tiek specialiosios pajėgos bėgioja su šmaikščiomis kaukėmis ant veidų. Ši nuotaika neaplenkė ir Payday 2. Šiandieną pasirodys atnaujinimas pavadinimu Headless Titan Dozer from Hell. Jame rasime kaukės, naujus modelius ir keletą šviežių pasiekimų. Tad jei nesiruošite savęs papuošti realiame gyvenime, tai tą galėsite atlikti žaidimuose. Na, o dabar naujienas iš Xbox ir PlayStation fronto. Pradėkime nuo Microsoft. Laukite, nesulaukite, kada į asmeninius kompiuterius bei naujus Microsoft ir Sony įrenginius atkeliaus GTA 5? O gal visgi turite senos kartos Microsoft konsolę, bet dar neteko išbandyti šio žaidimo? Tai dabar puiki proga savo pramogų kolekciją papildyti GTA 5 produktų. Jei naudojatės Xbox Live Gold prenumeratos paslaugomis, tai šį nuostabų projektą galite įsigyti su 50% nuolaida. O ketvirtoji GTA dalis dalinama net su 75% nuolaida. Tad jei esate šios serijos fanas, nepraleiskite puikios progos gana pigiai praplėsti turimų žaidimų sąrašų. Naujos kartos Xbox One savininkams suteikiama proga dvigubai pigiau nei buvo prieš tai įsigyti Titanfall. Visas Microsoft siūlomas nuolaidas rasite mūsų portale naujienų aprašyme. Kompanija Electronic Arts pranešė, kad jie yra ypatingai patenkinti EA Access paslaugos sėkme. Populiarumu ši nauja sistema tikrai nesiskundžia. Šiuo metu EA Access prenumeratoriai nemokamai gali gauti tokius žaidimus kaip Battlefield 4, FIFA 14, Madden NFL 25 bei Need for Speed Rivals. EA atstovai pranešė, kad PlayStation 4 savininkai Access paslaugos kol kas tikrai negaus. Kiek anksčiau Sony patys paskelbė, kad jiems to nereikia. Bet ar to nereikia jų fanams? Ką jūs apie tai manote? Pasidalinkite mintimis komentaruose. Na ir dar naujienų iš Sony fronto. PlayStation 4 savininkai pagaliau sulaukė gana stambaus atnaujinimo. Nuo šiol šios konsolės fanai galės labai paprastai dalinti savo žaidimų įrašais YouTube portale. Norint tai padaryti, pakaks spustelėti šią mygtuką. Ši funkcija jau buvo žadėta kiek seniau, bet tik dabar ji pasiekė vartotojus. Tiesioginės transliacijos galimybė dar nebus palaikoma. Atnaujinimas su prierašu 2.00 palaipsniui pasiekė adresatus. Šią šventę kiek apkartino PlayStation Network lūžimas. Tikėkimės, korporacija Sony operatyviai išspręs visas problemas ir visi PlayStation 4 savininkai turės progą mėgautis smagiomis naujovėmis. Dead Island serijos kūrėjai kompanija Techland paskelbė naujieną, kuri internautus paveikė dvejopai. Šioje žinioje sakoma, kad visų labai laukiamas Dying Light projektas nebepasirodys PlayStation 3 ir Xbox 360 konsolėms. To priežastimi tapo silpnoka įrenginių techninė pusė. Dešimtmetį skaičiuojantis žaidimų kompiuteriai tiesiog nebesusidoroja su duodamomis užduotimis. Šios studijos atstovai nusprendė nesekti konkurentų pėdomis ir neaukoti kokybės dėl kiekybės. Tad žaidimas bus tikrų tikriausias naujos kartos produktas. Dying Light pasirodys kitų metų sausio 2 dieną ir bus skirtas asmeniniams kompiuteriams PlayStation 4 ir Xbox One. Tiek karštų įvykių ir žaidimų pasaulio ketvirtadienio rytui. Priminame, kad šiandieną startuoja Farming Simulator 15. Visi būsimi ūkininkai įsigyti naujus traktorius ir padargus kviečiami į Food for Gamers. Gerų visiems darbų! Susimatysime ryt ryte. Iki!